Tęsim savaitės įvykio analizės laidą 24/7. Tęsime ją su pokalbio svečiu studijoje Vladimiru Simonko, Lietuvos gėjų lygos vadovu. Sveiki, Vladimirai. Sveiki. Na, nutekintas partnerystės įstatymas, kas nutekino čia kita tema, jeigu nebūtų naudinga, tai ir netekintų, bet ne apie tai, ar ne? Paskelbtos pagrindinės tezės, pagrindiniai punktai, kaip jisai atrodys. Jūs atstovaujate gėjų lygai, jums svarbu šitas įstatymas, jūs jo laukiate daug metų, be net 20, gal net daugiau metų laukiate. Tai, ką sulaukiate, tai, ką pamatėte, kas jums patinka ir kas nepatinka? Laukiam šito įstatymo pakankamai ilgai. Ir aš suprantu, kad ilgai laukius dar teks palaukti, kadangi diskusijas rodo, kad kelias bus ilgas. Ir aš matau, kad tas variantas, kuris yra nutekintas, sakysim taip, nelabai mane asmeniškai pradžiugina, nes aš suprantu, kai kurie svarbus momentai galimai iš šito įstatymo dinksta. Ir aš suprantu, kad tai yra didžiausias kompromisas, kurį įstatymo leidėjai, kuri pasiekė. Ir aš manyčiau, kad mūsų bendruomenė galbūt irgi nebus labai laiminga, jeigu iš šito įstatymo tam tikros nuostatos dings. Kiek aš suprantu, nebus apibrėžimo dėl šeimos, nebus galbūt teisės įvaikinti biologinį vaiką ir bus matyt tam tikros detalės dėl turto paveldėjimo. Bet aš nenorėčiau komentuoti šito įstatymą tol, kol mes jį nepamatysim. Taip, bet jis tikrai nebus labai kitoks, nebent bus dar daugiau kompromiso, ar ne, ir jūs dar labiau būsit jo galimai nepatenkinti, nes jau dabar sakote, kas dingsta, jūs paminėjote žodį dingsta, vat, ko jums trūksta, ką jūs gražintumėte tą įstatymą, nes kai sakote dingsta, gali manyti, kad jame kažkas buvo. Galbūt pakalbam apie tai, ko aš norėčiau. Tai pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie mane asmeniškai. Jūs, Vladimirai, jūs atstovaujate dideliai bendruomenė, ar ne? Ta bendruomenė akivaizdu balsavo už Laisvės partiją. Nu, akivaizdu. Ta prasme, čia nesiginčykim, nors balsavimo teisė yra slapta, bet, sakykim, galit paneigti. Bet ne apie tai, ko jūs pasigendate. Ir ne tik jūs, bet ir jūsų bendruomenės nariai. Aš jau girdžiu jau ir iš tam tikrų ir bendruomenės narių, kad yra tas momentas, kad dingsta šeimos apibrėžimas partnerystės įstatyme. Bet mes galim kalbėti, galbūt, jeigu jo ir nebus tam įstatyme, koks skirtumas, vis tiek mes de facto laikysim save šeimą. Tai galima ir taip pagalvoti. Jūs čia sutiktumėt su to kompromisu, jūs neaštrintumėt to šeimos apibrėžimo, ar ne, tos savokos? Suprantate, yra vienas dalykas, aš žiūriu į tai labai filosofiškai dabar, kadangi aš matau, kokį ilgą kelią Lietuva ėjo link to projekto ir galvoti, kad jis bus idealus, tai būtų naivu. Ir aš puikiai žinau tą kelią, kuriuo ėjo kitos šalis. Dabar turbūt paminėsiu ir Čekijos Respublikos kelią, kadangi 2007 metais Čekija priėmė partnerystės įstatymą. Ir tik tai šiais metais jie sugrįžo prie santuokos lygybės klausimo ir neužilgo bus trečias balsavimas jų parlamente ir tai parodo, kad ta tarpinė stotelė galima. Ir aš puikiai suprantu, kad galbūt vienu žingsniu mes nepadarysim šito stebuklo. Tai aš keliu klausimą, kada bus sekantis stotelė ir ta finalinė stotelė, kurią galbūt duos mūsų bendruomeniai lygias teises santokoje, ko mes turėtume
siekti, nes noriu paminėti, kad ES jau yra 13 šalių, kur egzistuoja santokos lygybė. Ar keliate tą klausimą Tomui Vytautui Raskevičiui? Kada bus antras žingsnis? Aš manau, kad Tomui aš palinkėčiau stiprybės ir sėkmės bent surasti susitarimą dėl to kompromisinio varianto, kuris turbūt bus irgi taip pat nelengvai skins kelią. Ir lauksim geresnių laikų, kai mes turbūt pamatysime tokį variantą, tokį įstatymą, kurio reikia absoliučiai visiems ir dėl ko niekas nenukentės. Vladimirai, sukonkretinkim, jeigu bus toks, koks dabar paskelbtas, ar ne? Taip. Toks, koks nutekintas šiuo atveju, nes jis nei registruotas, nei paskelbtas. Toks, koks nutekintas. Jeigu toks liks, jums iš principo tai bus žingsnis į priekį, reguliuojant jūsų realiai vykstančius gyvenimus, ar ne, gyvena du vyrai, gyvena dvi moteris, augina vaikus, de facto, tokia yra statistika, tokia yra, reiškia, realybė. Ar tai bus geriau negu iki šiol, ar nieko nepakeis? Rimvydai, aš iš širdies pasakysiu, aš suprantu, kad geriau turėti tokį variantą, negu jo iš viso neturėti. Tai galbūt su manim dalis bendruomenės nesutiks, bet aš suprantu, kad kai kuriems mūsų bendruomenės nariams šitas įstatymas reikalingas jau dabar. Ir mes turbūt apie tai pakalbėsim vėliau, kodėl jis reikalingas jau dabar. Jis jau vakar buvo reikalingas. Teisingai, aš tą noriu pasakyti. Taip, šiaip jau reikėjo ir vakar. Ir aš žinau pakankamai nemažai istorijų, kai žmonės susiduria labai netikėtai su problemomis, apie kurių netgi nesusimastė, nes kodėl mes turim visada galvoti apie problemas. Mes juos nustumėm į šoną ir jos visada atsiranda tada, kada reikia spręsti tą problemą. Atsiranda tada, kai mažiausiai jų lauki ir kai nesi pasiruošęs, ar ne? Nes atrodo, kad visada bus viskas gerai, o kai yra blogai, o tam tada ir reikalingi įstatymai, ar ne? Dabar, jūsgi nesuprantat, mesgi, kai mes sutinkam savo antrą pusę ir įsimylėm ir išgyvenam tos gražius laikus, jūsgi turbūt nepradedat savo gyvenimą nuo to, gerai, tai einam dabar pas notarą, čia sudarome, čia mes daliname iki susitikimo, čia po to. Ir suprantat, yra tas dalykas, apie tai pradedė mąstyti tik tai šiek tiek vėliau. Ir kartais šeimoje, o aš gyvenu šeimoje, nesinori kelti to klausimo, tai gal atsisėdam, pagalvojam, kaip mes čia elgsimės. Suprantat, nesinori įžeisti žmogaus. Nepasitikėtum juo. Jo, nes pasitikėjimas yra, bet šitas klausimas yra toks nemalonus ir slidus, ir aš žinau pagal save, aš jį atidedu vėlesniam laikui. Bet, Vladimirai, grįžtant prie esmės, ar ne, kitaip tariant, tai ir dabar du vyras ir moteris nesusituokia, du vyrai, dvi moteris, kurį laiką kartu gali gyventi, bet jau turėdami partnerystės įstatymą, jie po kiek laiko galės ateiti. Čia kaip prieš santoką, ar ne? Dažnai poros kartu gyvena kurį laiką ir nieko ten nesidalina, yra, reiškia, kaip jūs sakote, ta pirmoji meilė stadija ir tik po to registruojama santoka. Tai čia būtų kažkas panašaus, aš taip suprantu. Aš puikiai suprantu, dėl to aš sakau, galbūt tai iš tikrųjų būtų neblogas variantas pradžiai, nes tai, sakysim, yra ir tokia forma kohibitacijos, kai žmonės gyvendami kartu gali apiforminti savo santykius pas notarą. Yra tokie variantai ir kitose ES šalyse. Ir toks variantas irgi įmanomas, bet klausimas, kaip, ko mes norime. Ir tas momentas, kai tu eini pas notarą,
tu sutvarkai, turi sutvarkyti tos turtinius klausimus, bet šalia turtinių yra ir pagarba viens kitam, yra ir toks dalykas, kaip mes tvarkysime ir pensijos klausimą, kaip mes statysim kartu būtą, o galbūt taip pat jis laikas, kai reikės ir palaidoti savo partnerį. Paveldėjimas taip pat. Yra toks momentas ir laikui bėgant, kai mes gyvenam šiek tiek ilgiau, mes pradedam susimastyti, kad mes negalim to gauti automatiškai, kaip tai daro heteroseksualius poros. Konkretizuoju, Vladimirai, jūs vienas pirmųjų, jūs vieni pirmųjų su jūsų antraja puse Lietuvos ryte prieš 20 metų, beveik prieš 20 metų, pirmieji pasiskelbėte, kad esate šeima, tiesiog taip nesiplečiant, jūs, jeigu bus toks įstatymas, koks nutekintas, eisite, registruosite santykius su savo antraja puse? Suprantat, man dabar laikui bėgant tiek aš laukiau. Šiaip asmeninis klausimas galite neatsakyti. Aš tiesiog bandau per pavyzdį, ar ne? Vot, ar jums šitas įstatymas, kuris ruošiamas, vot, tiktų jums įforminti jūsų santykius su jūsų žmogum, ar ne? Vot toks mano klausimas, bet jis yra asmeninis, jūs galite jį neatsakyti. Nežinau. Nežinau, yra tas dalykas, kad aš norėčiau didesnės šventės ir aš tikiuosiu, kad aš ją sulauksiu, bet gali būti taip, kai mes įvertinsim ir pamatysim tą įstatymą, suprasim, kad jau geriau turėti tokią partnerystę, negu jos iš viso neturėti Lietuvoje. Nes dabar nėra jokios, ar ne? Taip, jūs tiesiog kartu gyvenate ir tiek žinių. Taip, taip. Ir aš manau, kad ateis tas laikas, kai mes įsigilinsim į šitą galimai priimtą įstatymą ir aš manyčiau, kad įvertinsim viską. Jūratė Juškaitė, Lietuvos žmogaus teisų centro komunikacijos vadovė, jinai daug tą temą reiškiasi ir kalba, jinai kalba apie vaikus, mes irgi vaikus, jūs paminėjote vaikus pradžioje ir jinai kelia tai kaip labai rimtą klausimą, nes anot jos yra apklausos padarytos ir Lietuvoje, kad kas penktoje šeimoje auga vaikai, kalbam apie homoseksualias šeimas, de facto, kas penktoje šeimoje jau auga vaikai. Ir tai gali būti iš buvusių santukų, iš buvusių partneryščių, galų gale galima ir susilaukti vaikų, ar ne, būnant, reiškia, kartu dviem žmonėm. Tai anot jos niekaip nereglamentuoja, tai yra visai ne taip, kaip tikimasi. Ką jūs tą temą galėtumėt pasakyti? Žinau, kad labai jautri tema, tai vėlgi kiek pasakysite? Šio klausimo aš sutinku su Jūratė ir aš manau, kad tai yra šio galimai šio projekto silpnoji grandis. Nes mes jau matome, kad šitas įstatymas niekaip nereglamentuos klausimo dėl vaikų. Ir mes jau žinome, kad de facto tokių šeimų yra. Ir aš keliu klausimą ir parlamentarams. Jeigu jiems žinoma, kad tokia situacija yra, tai kodėl jos neįspręsti dabar? Ir tada įsivelia vertybiniai klausimai, kurie man irgi taip pat nesuprantami, nes aš tada suprantu, kad mano gyvenimas iškrenta iš vertybinės erdvės ir tada aš užduodu klausimą pat sau, kas aš esu šitoj valstybei, jeigu aš nesu vertybiniam lauke. Ir man pakankamai nemalonu klausytis argumentų, ypač Seime, nes daug tų argumentų mane asmeniškai labai žeidžia, nes aš pasijuntu antrarūšių piliečių ir šita našta mane neatleidžia jau 30 metų ir tada aš keliu klausimą, ar šitai valstybei aš moku mokesčių. Taip, norėjau apie tai irgi perklausius, tą pasakėte, dar yra, Vladimirai, tokia versija, logika, kad na gerai,
bus toks kompromisinis, ką jūs irgi pasakėt, kad geriau toks negu jokio, o tada per teismus, ane, kursim teismų praktiką, jeigu tarkim vyras ir moteris vaikas, tai kažkaip galima, jeigu du vyrai ir dvi moteris, tai kažkaip negalima, bet teismai tikėtina, vertins, kaip jūs sakote, lygiai, nes visi piliečiai yra lygus ir tada per teismus ta praktika bus sukurta. Jūs svarstote tokį variantą, kaip tokį žingsnį toliau, sakykime? Suprantat, mes, kadangi mes gyvenam Europos Sąjungoje, mes pakankamai daug bendravom su mūsų partneriais iš kitų šalių ir aš matau tam tikras šalis, kur yra teismų kelias pakankamai aktyviai naudojamas. Aš paminėsiu tokias šalis kaip Rumunija, kaip Bulgarija ir aš matau, kad toks kelias veikia ir žmonės aktyviai dalyvauja šitam procese ir gina savo teises. Ir galimai artimiausiu metu tai pakeis jų gyvenimą ir šalis privalės atsižvelgti į teismo sprendimus. Tada aš keliu klausimą, ar iš tikrųjų mes turim teisę taip kankinti mūsų piliečius ir eiti teismo keliais, kad gauti tai, ką jau turi dauguma Europos piliečių. Tai šitas momentas yra man toks, kyla man klausimas, ar iš tikrųjų yra noras padėti mūsų piliečiams, kad jie pajustų lygybės ženklą su visais kitais. Vladimirai, laikas senka, nežinau, gal kažko nepaklausiau, gal jūs kažką norėjote pasakyti, bet nesulaukęs klausimo negalėjote atsakyti. Turite kažkokią dar... Jo, galbūt pasinaudojant progą, aš tik tai norėčiau ir kreiptis į Seimo narius, kurie iš tikrųjų pastaruoju metu leidžia savo pakankamai aštriai kalbėti apie LGBT bendruomenę viešoje erdvėje ir aš norėčiau paraginti juos rinktis atsargiau argumentus ir galvoti apie tai, kad LGBT bendruomenė taip pat gyva ir turi konkrečių lūkesčių, o tie lūkesčiai yra galutinė statelė, tai yra santakos lygybė ir aš manau, kad mes anksčiau arba vėliau priartiesime prie šito tikslo. Jūs dar trumpai turim laiko, jūs trumpai pasakėte, kad jeigu tai gerai supratau, nesijaučiate lygiateisis pilietis Lietuvoje. Jūs paminėjote žodį antrarūšis. Aš apskritai kartais nelabai suprantu, kodėl mes iki šiol apie tai turim kalbėti, ar ne? Kitaip tariant, kaip jūsų manimu, kodėl mes iki šiol sąmoningai, nesąmoningai, jūs turbūt tą jaučiate, aš turbūt tą mažiau jaučiu, bet jūs tą jaučiate, kodėl jūs esate antrarūšiai, iš kur tas eina, iš kur tas mąstymas ir iš kur tas supratimas, bet labai trumpai. Trumpai yra tai, kad aš laikos nuo laiko, iš tikrųjų ateina ta banga visuomeniai, kai mes matome, kad diskusijos ir komentaruose bandoma įbauginti mūsų bendruomenį. Ir aš galvoju, kad šitas kelias negrįžtamai dingsta, bet aš matau, kad tai grįžta ir grįžta. Ir aš visada galvoju, tai kiek gali mūsų piliečiai, LGBT piliečiai, jaustis nesaugiai mūsų laisvoj Lietuvoj. Ir to vis mažiau, jūs sakote. Jūs tai jaučiate vis mažiau. Yra tas dalykas, kad... Vien tai, kad turim Laisvės partiją Seime, ar ne? Tai be abejo. Tai jau yra didžiulis pokytis. Tai yra didžiulis pokytis. Tikiuosi, kad ir kitos didelės partijos atsižvelgs į šitos partijos sėkmę ir pradės galvoti, kad galbūt verta šitą klausimą įkelti į darbotvarkę, bet aš manau, kad bus ir opozicija ir aš matau, kaip jinai kelia galvą ir šitą klausimą naudoja tam, kad patekti sėkmingai į Seimą. Taip, akivaizdu, kad yra politizuojama. Visai trumpai prezidentas, dar nebūdamas prezidentu, žadėjo išsikelti vaivorykštinę vėliavą, jeigu taptų prezidentu. Primenat jam tai, neprimenat, pamiršot?
Buvo tie, kurie priminė, ir aš manyčiau, kad gal ir gerai, todėl kad visi pamatėm, kad galbūt kažkas tai netvarkoj su žmogaus teisių savokomis prezidentūrai, nes aš manau, kad tas vertybinis laukas, jis artėja ne į tą pusę, kurio mes tikėjomės, ir aš manau, kad gali būti, kad ir netgi naujas įstatymas gali įstrigti ir prezidentūrai, ko aš labai nenorėčiau. Turint omeny, kokios buvo daromos apklausos prezidentūros užsakymų, ar ne, tai apie tai irgi daug kalbama. Labai vienas sakinys? Yra vienas dalykas, kad bet tik tai aš galiu, norėčiau nuraminti prezidentą, kai įstatymas bus priimtas, patirtis rodo, kad ir apklausos pagerės ir parodys, kad sėkmingas priėmimas palengvins gyvenimą visiems ir prezidentas taps labai populiarus. Gerai, ačiū Vladimirui Simonko, Lietuvos gėjų lygos vadovui. Neabejotinai, kad kai įstatymas bus registruotas, bus jau daugiau pagrindo jį nagrinėti, aiškintis, eiti galbūt per punktus ir galbūt vėlgi panašiam formate pasikalbėti. Likite su Lietuvos ryto televizija, laidą 24/7 tęsime netrukus, toli nepabėkite.